Kai startuojate Zinzino verslą, numeris vienas tikslas yra koksai, kas žino? Smart bronza. Kas tai yra? Tai yra 4 klientai. Taip. Pirmas klientas visą laiką, kai aš startuoju partneriai, yra pats partneris. Pats savo yra klientas. Kiti 3 klientai yra registruojami po juo kaip klientų. Tai čia yra pirmas tikslas. Antras. Koks antras tikslas? Zinzino nemokamai. Zinzino 4F, taip yra rašoma. Dabar Zinzino for free, tai yra, jeigu mes tai darome ant šito kliento, tai dar vienas klientas, bus 4 klientai po apačią šito kliento, ir šitas klientas tai yra pats partneris, kita, nuo kito mėnesio pradės gauti vieną nemokamą produktą. Zinzino for free sąlygas pasiskaitykite detaliau, ten yra daugiau sąlygų. Dabar už smart bronzą yra duodama papildomai plus 100 eurų vienkartinai pasiekus smart bronzą per 30 dienų nuo starto. Taip kad čia yra terminas ir reikėtų jį sutilt, kad gautumėt šitą 100 eurų. Jeigu 4 klientai yra, tai čia be to dar 5 kliento, 4 yra surinkti per daugiau negu 30 dienų, tas 100 eurų nuplaukia. Nebėra. Dabar Zinzino nemokamai, tas tikslas yra pasiekimas bet kuriuo metu, bet kurį kalendorinį mėnesį. Jeigu yra šito kliento sąskaita apmokėta, yra 4 produktai nupirkti po šito klientu, pirmoji linija, tai tada šitas klientas nuo kito mėnesio gauna nemokamai savo produktą. Viskas aišku. Trečias tikslas. Kas žino? Fast Silver tai yra sąlyga po to, kai pasiekėt bronzą, nes pirmiau pasiekime yra bronzą, po to Silveris. Tai bronzos sąlygos bent 4 klientai turi būti ir toliau yra 375 kreditai. Dabar 375 kreditus galima pasiekti keliais būdais. Pirmas iš būdų galima registruoti tiesiog daugiau klientų. Ir kiekvienas klientas, jeigu tai yra paketas su balanso lėm ir testais, duoda 14 kreditų. Tai 14 kart 5, jeigu jūs jau pasiekite Zinzino nemokamai, yra kiek? 60-70, taip? 70, tai jau yra... Kiek kartų reikia po 70, kad būtų, iškiai, dabar taip nebus, kad reikės tiek daug klientų, kad surinkt 375 kreditus. Kodėl? Pasiekus 10 klientų, čia yra tikslas kitas, ketvirtas, ir aš to įgrįšiu prie Fasilverio. To įsuprasit, kodėl. Šitas tikslas yra vadinamas X-Team. Ir tai yra 10 klientų asmeninių. Tai kai čia susirenka 10 klientų, šitas tikslas yra pasiektas. Jam pasiekti duodama yra 60 dienų nuo starto ir už tai yra išmokama plus 150 eurų. Ir dar vyksta papildomas įdomus dalykas. Įsijungia bonusas vadinamas ECB. Tai jeigu tai jūs padarėte per pirmas 30 dienų, tai čia nebūtina laukti 60 dienų, kad surinkt 10 klientų. Tarkim, per 2 savaitės, per 14 dienų, jūs surinkote 10 klientų, tapote X-Team'u jau per pirmas tas 30 dienų ir įsijungia ECB. ECB dvigubina kreditus nuo kiekvienos naujos registracijos abonementų arba partnerio. Tai jeigu čia mes skaičiavom po 14 kreditų, ir suskaičiavom, kad 5 klientai buvo 70 kreditų, tai 11 klientas jau mums duos nebe 14, 28 kreditus. Tai kas nors galbūt galit man suskaičiuoti, kiek reikės klientų, iki 10 klientų bus jau 140 kreditų, ne, 10 klientų, o toliau 11 duoda po 28, kas galit suskaičiuoti. Reikia 275, tai yra mažiau, ne?
140, atimti iš 300. Kiek? 2548. Tai va, suskaičiuokit kiek ir tada mes žinosim, kiek klientų reikia. Kiek? 8. 18 klientų su balanso alėjom ir dviem testais ir jūs silveris. 18 klientų per pirmas 30 dienų. Tai yra vienas iš būdų pasiekti silverį, fast silverį. Yra kitas kelias pasiekti fast silverį, tai yra per šitas pačias 30 dienų registruoti tik tai tuos 5 klientus, nes pasiekėm smart bronzą, pasiekėm zinzino nemokamai, ir registruoti porą partnerių. Ir dažniausiai mes startuojame su partneriais, kurie investuoja į savo produktus, ir išsibando tos produktus, tai yra investuoja į testus, į balanso aliejų, balanso lean shake'ą ir extendą ir visų produktų pavyzdžius. Tai yra toks vadinamas Ultimate Body Kit, už kurį yra duodama 150 kreditų. Tai dabar, jeigu du partneriai startavo su Ultimate Body Kit per pirmas 30 dienų nuo starto ir jau turėjo 4 arba 5 klientus, 5 klientai, tai jau 70 kreditų, 375 kreditai gaunasi. 5 klientai ir 2 partneriai. Tai jums trūksta dar 5 kreditų. Na, reiškia, dar vieną klientą galite registruoti ir jūs tampate silverį, fast silverį. Už fast silverį taip pat duodama plus 150 eurų. Ir taip pat yra jungiamas ECB, jeigu jūs ėjot tuo keliu su partneriais, ne per ekstimą. Nes jeigu jūs ėjot per ekstimą, tai jau turėjot įsijungtą ECB. Tai yra ketvirtas tikslas, trečias ir ketvirtas, jie gali būti tokia tvarka arba tokia. Kaip jums patogiau, kaip jūs matote save, tai pasiekti. Dabar penktas tikslas, kas žino penktą tikslą? Susitarti su partneriais planą. Taip, tai čia yra jau kaip ir dublikacijos tikslas, kai galbūt mes jį pavadinkime. Taip, tai bus penktas ir šeštas tikslai. Tai aš penktų tikslų įvardinu arba jeigu va, tokia trajektorija, kad startavom partnerius, tai su partneriais atkartoti tą patį planą, ką patys darėm. Nu tai gerai, jeigu per partnerius, jeigu per klientus mes keliavome iki silverio. 25, tai vadinamas A-teamas. Dabar ką duoda A-teamas? Tai yra keletas labai svarbių dalykų. Pirmas, tai yra plus 100 eurų kiekvieną mėnesį. Čia buvo vienkartiniai bonusai, čia yra kiekvieno mėnesio bonusas. Po 100 eurų kiekvieną mėnesį. Atimas yra labiausiai apmokamas procentais, skaičiuojant titulas visoj zinzino karjerai. Tai jeigu jūs paskaičiuosit, kiek apyvartos yra atimo visoj klientų, kaip čia pavadinti, iš visų klientų, ir kiek yra išmoka, tai procentas bus labai labai didelis. Dabar antras dalykas, nuo atimo įsijungia toks vadinamas RCB. RCB dvigubina vartojimo kreditus. Tai šitie klientai kitą mėnesį jie jau perka balanso aliejaus arba šeiko arba kažko kitai produkto. Ir kai yra ne registracija, o pakartotinis pirkimas, tai yra kreditai už nuo apyvartos yra skaičiuojami kaip ne naujo pirkimo, o kaip vartojimo. Tai RCB dvigubina vartojimo kreditus. Tai ką tai reiškia? Jeigu jūs sieksite, pasiekę atimą, siekite toliau executive titulo. Executive reikia 3000 kreditų. Turėdami ECB ir RCB, jūs surenkat 1500 tik tai kreditų ir kai jie padvigubinami, jums gaunas 3000. Kitaip tariant, su pusė tiek darbo, kiek žmogus nepasiekęs atimo, jam dvigubai daugiau darbo reikės, kad pasiekti executive arba bet kokį kitą titulą, diamantą. Kas nors nori siekti deimanto titulo, tai nepasiekus atimo, jam reikės beveik dvigubai daugiau darbo. Tai būtų labai labai logiška pradžiai susitvarkyti atimą ir tada jau sportuoti į titulų tikslus. Gerai, tai atimas. Ką dar duoda atimas?
20, atimas yra 25 klientai ir 125 kreditai iš tų klientų asmeninių. Čia yra 25 asmeniniai. Dabar, jeigu mes registruojam taip, jūs esate pirmas klientas, o visi kiti yra po jumis kaip klientų, tai čia gausis 5 nemokami produktai. Nes bus čia 5, o čia 20. 20 klientų užteks jų vartojimo kreditų, kad jūs 5 produktus kas mėnesį gautumėt nemokamai. 5 produktai, jeigu vieną produktą skaičiuot po 30 eurų, tai yra apie 150 eurų. Tai produktais, čia gal mes rašome, ne? Produktais jūs gaunate plus 150 eurų per mėnesį. Jeigu va taip esate išdėstę savo klientus, tai jūsų pajamos ir dar nuo kreditų jūs gausite apie ten 20 eurų panašiai. Tai reiškia, jūsų pajamos yra 270 eurų, jeigu jūs esate atimas. Tik tai dalis yra produktais, dalis yra pinigais. 270 eurų. Tai yra turbūt pusė minimalaus atlyginimo Lietuvoje, gal daugiau negu pusė. Tai aš manau, kad tai yra labai verta padaryti. Dabar dar, čia dar ne viskas. Kai jūs surenkate 25 klientinius taškus, beje, čia ne 25 adresai, ne 25 žmonės, o 25 produktai. Tai gali būti žmonių 10, kurių kai kurie po 2 produktus, kiti po 3 nusipirko. Pavyzdžiui, balanso aliejaus žmogui reikia 2 buteliukų per mėnesį. Jisai skaičiuosis kaip 2 klientai, o ne kaip vienas. Kitam reikia 2 buteliukų ir dar šeiko. Tai tada jūs kaip 3 klientai. O jeigu daugiau šeiko negu kad po vieną porciją per dieną, tai jis jau 4 klientai gaunasi. Tai jūs galite tuos 25 surinkti iš 5 žmonių galbūt netgi. Priklauso nuo to, kiek kiekvienas perka. Dabar šitas atimo tikslas, jisai skaičiuojamas kiekvieno mėnesio paskutinę dieną. Jeigu jūs vis dar turite 25 klientus ir iš jų surinkote 125 kreditus, jūs vėl esate atimas. Ir vėl jūs už tą mėnesį gausite papildomai 100 eurų. Ir vėl persiverčia kitas mėnuo ir vėl to mėnesio paskutinę dieną sistema žiūri, ar jūs vis dar atitinkat šitas sąlygas. Dabar įdomi detalė. Kai yra paskutinė mėnesio diena, 25 klientai, jeigu prieš tai mėnesį jūs jau buvot atimu, jums veikia RCB. Ir RCB dvigubina ir šituos kreditus. Tai vieną kartą tapus atimu, jį išlaikyti yra dvigubai lengviau negu tapti. Nes kreditų užteks pusės tiek, kiek čia, ir jie pasidvigubins. Ar aišku? Tai tiesiog nepasiekti vat šito penkto tikslo, mes galime sakyti taip. Jeigu žmogus iš tikrųjų jau nusprendė, kad šitą verslą darys, tai numeris vienas užduotis, na, po pirmų tikslų, jeigu jau 60 dienų yra pasibaigę, tai yra tapti atimu. Dėl to, kad na, kitaip tiesiog pats save žmogus apvagė. Na ir toliau, galbūt tada šeštų tikslų įvardinkim, tai yra vadinama duplikacija. Duplikacija tai yra, kai mūsų komandos nariai atkartoja tai, ką mes esame jau padarę. Tai yra kaip kopijavimo procesų kopijavimo, jokių būdų ne asmenybių kopijavimo procesas. Tai yra, kad mes žiūrime, kai startavo partneris, mes siekiame padėti jam suvokti, ką reiškia tas bronza, ką reiškia tas zinzino nemokamai, ką reiškia fasilgeris, ikstimas, atimas ir toliau, ką reiškia, kai atkartojame tie procesai. Tai tiek šiandieną apie pirmų 30-60 dienų ir po jų kokie yra tikslai. Ačiū.